tikrųjų smagiai lėkia, reikia tik pačiam iškai atsibūst, suprasti ir drąsiau važiuoti. Kaip mechanikam atvežiai darbų? Liftai ne. Tai ne, biškį truputį suvedimą padarėm, nes tokia nervinga mašina, bet darbų kol kas ne. Visą laiką ant kelio buvo. Kokios nuotaikos? Sergam, prigėrė vaistų esam, tai Evaldas džiaugiasi, sako, ramesnis, mažiau gazas plaudi, tai viskas gerai. Važiuojam per save, nelipam, testuojam techniką, nu, ta prasme, po truputį greitėjam, viskas ok, viskas ok. Kokie didžiausi skirtumai tarp automobilių? Tai faktas, kad stabilumas, pagreitėjimas, stabdymas, nu, realiai skirtumas tikrai yra didelis. Kaip sekasi važiuoti? Banguotai. Banguotai, ar tie naktinis greičio ruožas? Ar teko ruoštis? Ne. Kaip nusiteikęs? Prieš šį kartą tai ne. Ar šiaip patinka naktiniai greičio ruožai? Kaip pasiruošęs būni, tai taip. O kuo išskirtinis naktinis greičio ruožas būna? Kad nematai tiek toli, kiek dieną. Ne, šiaip iššūkį daugiau, nu, yra. Šešėliai nesimato, dar jeigu rūkas koks iššoka, tai tada visai smagu.